Sveiki. Labas. Ruošiantis naujam seminarui, naujam webinarui, planavom, kokia būtų naudinga tema pakalbėti su tais, kurie domisi tinklinė rinkodara. Ir štai, atrodo, turim vieną iš tų variantų, nes turim nemažai klausimų tą temą. Kadangi tinklinė rinkodara labai populiarėja ir Lietuvoje irgi ir atsiranda vis daugiau įvairių galimybių, įvairių kompanijų aplinkui, kurios siūlo kiekvieną savo galimybę, kiekvieną savo verslo kažkokį tais planą. Labai dažnai turbūt sutiksite, kad galima pastebėti žmonių, kurie bėgiodami, ieškodami savo tinkamos kompanijos, taip ir negali apsispręsti, kurigi kompanija būtų ta, kuri tiktų jiems. Iš vienos pusės atrodo viskas labai kaip ir gerai, žmonės nori gauti tai, kas yra pažadama kompanijose pagal jų mokėjimų planus, kas yra pažadama iš tų, kurie nori pritraukti kuo daugiau partnerių į savo kompanijas. Žmonės nori gauti tuos tikslus, nori pasiekti tų tikslų, bet ar tikrai taip gaunasi, taip kaip tu bėgioji iš vienos kompanijos į kitą arba darai savo verslą keliose kompanijose. Mes pavadinom webinarą bėgiotojai ir lyderiai. Kuo naudingas yra tas bėgiojimas arba kuo naudingas yra verslo darymas keliose tinklinės rinkodaros kompanijose, ir apie tai gerą pusvalandį, galbūt visą valandą norėtume pasikalbėti su jumis, pasidalinti tą patirtimį ir parodyti tam tikrus faktinius atsakymus, kas gaunasi, kai taip yra daroma. Būtent atsakymus į šiuos klausimus ir kitus klausimus, kasgi visgi yra efektyviau. Bėgiojimas per kelias kompanijas, darbas keliose kompanijose vienu metu, ar koncentracija ir darbas vienoje kompanijoje, jūs ir sužinosite webinare, kuris vyks gruodžio 5 dieną, 8 val. Vakaro. Registruokitės čia apačioje ir laukite webinaro pradžios. Iki greito. Iki.